Sveiki visi. Tai, kad artėja Kalėdos, matot mums už nugaros. Graži Europos parlamento kalėdinė glutė ir kaip tik mūsų Europos liaudės partijos dovanota parlamentui labai graži prakartėlė. Kaip tik Andriui už nugaros, kai jisai kalbės, tai atkreipkit dėmesį. Turbūt pamenat, kad prieš keletą metų čia Lietuvoje buvo daugybė triukšmo prieš Europos Sąjungą nukreipto, kad žiūrėkit, kalėdinės eglutės uždraudė. Tai va, liudijimas jums. Ne tik, kad niekas neuždraudė, bet ir turim gražią eglutę ir net prakartėlę, kurios mūsų, sakykim, kokiose nors institucijose, nežinau, ar katalikiškoje šalyje kada nors kas nors padaro. Tai čia įžanga ir aišku, artėjančios kalėdos metai prabėgė. Ką ir beslėpti, tam tikras nuovargis, juntamas laukimas tų kalėdų, bet vis tiek verčia galvoti šiek tiek plačiau. Tai mes dar kartą jum, gal jau ir įkyrėję esam, bet kalbėsim apie mums atrodo pačius svarbiausius dalykus ir kuo mes čia gyvenam. Tai Andrius, sveikinu visų pirma tave su labai sėkmingai, kaip tik trečiadienį čia suorganizuota konferencija, ne tik tu vienas, bet ir tavo suburta organizacija United for Ukraine pagrindinį indėlį įnešė ir apsilankė ir Roberta Mesola, mūsų prezidentė, ir Ukrainos rados pirmininkas Stefančiukas. Man teko garbė atstovauti visą Europos liaudės partijai susitikimę su Stefančiuku ir buvo pasirašytas memorandumas dėl bendradarbiavimo su Ukraina. Bet šiandien aš noriu irgi paklausti tavęs, išprovokuoti tave ir išgirsti, kad ir žmonės išgirstų iš tavęs šiek tiek apie perspektyvas. Nes žinai, aš jau nekartą gal sakius esu, labai mėgstu šitą mano atrastą tokį filosofinį posakį iš dar praėjusių šimtmečių. Toks James Freeman Clark, amerikietis, yra pasakęs, kad politikai galvoja apie kitus rinkimus, o valstybės žmonės apie kitas kartas. Tai vat praėjusią savaitę čia drėkstelėjo Gabrieliaus Landsbergio pasisakymas, toksai perspėjantis ir labai neraminantis daugelį. Ir visi klausinėja, kaip čia iš tikrųjų, ar čia mes žlugsim, ar užpuls mus, ar neužpuls. Prezidentas supyko, bet apie tai mes jau esam aną savaitę kalbėję. Taigi, apie ką buvo ta konferencija, tai buvo apie Ukrainos ateitį, bet kartu ir apie mūsų ateitį. Tai vat nuo to, kokia bus Ukrainos ateitis, aišku, labai priklauso gyvybiškai ir mūsų ateitis. Tai mes čia šiandien prisipažinsiu, vat iš ryto į tokį truputį pesimizmą būdu buvom nugrimzdę. Ir šiek tiek gal proga pakalbėti ir apie tą Europos Sąjungos virtuvę. Žinot, kaip paruoštas gražus patiekalas, tai jau nebesidomi niekas, kokioje virtuvėje ten tas patiekalas buvo. Tai kaip dabar bus su tuo patiekalu? Visų pirma, Ukrainos narystė Europos Sąjungoje, ar tas patiekalas iš tikrųjų apskritai įvyks? Ir kaip atrodo ta virtuvė? Tu man šiandien labai guodėsi daug, kad nematai lyderystės iš valstybių narių. Ir nežinom, su nerimu laukiam gruodžio tos 15 berods, kada bus vadovų taryba susirinkus. Aš irgi nematau, kad mūsų prezidentas burtų kažkaip ir tuo klausimu apskritai kalbėtų. Dėl to, kad Ukraina taptų Europos Sąjungos nare, čia toks didžiulis darbas laukia. Tokie dideli iššūkiai. Ir ne tik tai Ukrainai, bet ir mums, Europos Sąjungai. Tai čia yra Europos Sąjungos reformos laukia. Tai mano dar klausimas priedo, aš čia visus sudedu iš karto. Priedo klausimas, ar tikrai čia Lietuvoje girdim, kad labai visi bijo tų reformų pačioje Europos Sąjungoje, sprendimų priėmimo. Ar tikrai čia reikia to bijoti? Tai nežinau, ar čia suspėsi tu į viską sakyti, gal gabaliukais po truputį. Bet maždaug apie tą virtuvę ir kodėl tu šiandien rytą buvai toks, aš sakyčiau, netgi piktokas, piktokai nusiteikęs, kad Europos Sąjungoje nematai lyderystės, kas galėtų šitokio egzistencinių sprendimų kontekste, kad kas nors galėtų stumti šitą klausimą. Ačiū, Rasa. Tai nežinau, ar buvau piktas, ar nu, sakyčiau, rimto pokalbio. Sakyčiau, daugiau negu visada susirūpinęs. Na, tai čia galbūt susirūpinimas ir dėl to, kad na, iš tiesų vakar turėjom tą didelę konferenciją. Tai visada būna po konferencijos, nu, šioks toks yra atoslūgis. Taip, adrenalino sumažėjimas. Tai iš vienos pusės iš tikrųjų jau po tokių didelių dalykų,
kur iš tiesų tokia konferencija, nu, čia ne tai, kad norit pasigirti, bet kad žmonės suprastų, organizuoja mūsų komandos. Tai ten viens, du ir suskaičiuoja visus žmonės, kurie tai daro. Nu ir iš tikrųjų tai yra didelis darbas. Tai čia vienas dalykas, kad padėkot norisi savo komandom. Iš kitos pusės tai iš tikrųjų yra nemažai, taip sakant, reikalauja ir įtampų ir taip toliau. Tai po to toks būna atoslūgis. Tai dabar mano pagrindinės mintys jau yra apie kalėdas. Ne, vis dėlto sugrįžkim apie tą virtuvę. Man tai, rūpi ir žmonėm jo, rūpi. Tai, jo, tai gerai. Geras klausimas. Na ir kodėl tą virtuvę, žinant pat virtuvę, tai reikia pradžioje atsakyti, kodėl mes tą konferenciją dabar darėm. Iš tikrųjų, konferencijos pavadinimas Ukrainos integracija kelias į tvarią taiką Europos kontinente. O tvari taika, tai atsakymas ir į Gabrieliaus iškeltus klausimus apie mūsų ateitį. Taip, apie mūsų ateitį, apie ilgalaikę tvarią taiką. Ne Putino taiką, o tvarią taiką, kurioje svarbu yra ir Ukrainos pergalė, ir Ukrainos integracija ir atstatymas Ukrainos, ir integracija Europos Sąjungo ir NATO. Ir matymas, kad tai gali ir privalo įtakoti permainas ir žymiai platesnėje erdvėje, visoje Europos rytų erdvėje, įskaitant Rusiją ir Baltarusiją, ir tai tada jau atneša tą perspektyvą turėti tvarią taiką. Tai čia tą mūsų liniją mes ne vieną kartą ją kalbėjom, bet kodėl mes tą konferenciją dabar darėm? Darėm kaip tik sąmoningai po Europos komisijos rekomendacijos ir prieš vadovų tarybą, kuri bus surengta gruodžio vidury. Ir kur kyla, ir vadovų taryba turėtų patvirtinti komisijos rekomendaciją pradėti derybas su Ukraina. Bet gal ir nepatvirtinti. Ir gandu, bet jau girdisi gandų. Jau vengrai sako blokuos. Koridoriai. Vengrija grasinasi, kad blokuos. Be abejo, Vengrija turi visokiausių ten susigalvotų argumentų, kodėl jin blokuos. Tai jai nepatinka švietimo įstatymas Ukrainoje. Tai kiti čia kalba apie tai, kad jinai keršia dėl to, kad jai yra sustabdytas. Pinigų negauna. Aš neatmetu ir to varianto, kad vis tik tai, taip sakant, draugas Putinas turi kokių nors įtakų, nes jam būtent norėtųsi, kad Ukrainos kelias į link Europos Sąjungos nebūtų toks sėkmingas. Tai štai šitoj vietoj iš tikrųjų yra, nežinau, ar yra suprantama ir ar pakankamai suprantama tose virtuvėse, kad štai šis gruodžio vidurio sprendimas iš tikrųjų yra lemiantis Europos tolesnio istorijos raidą. Jeigu Europos Sąjunga užkliūna ir pasiklysta kažkokiuose ten tarpusavio aiškinimuose ir taip sakant, ir pasijunta, kad Europos Sąjungos plėtra į Ukrainą darosi vis sudėtingesnė ir sudėtingesnė, nes po derybų pradžios laukia visos derybos dar, kur kiekvienas, ten 30 ar kiek yra tų skyrių, kiekvienas skyriaus derybos dėl jo vėlgi gali sulaukti tų pačių Vengrijos blokavimų ir taip toliau. Tai štai matant tą paveikslą, norisi iš tiesų, kad būtų formuluojama labai aiškios strateginės nuostatos visų pirma. Ir Lietuva tai turėtų daryti. Ir ieškoti kitų partnerių, kad po to jau nebebūtų klaidžiojama kiekvienam taške, kiekvienoj taryboje dėl kokių nors svarbių, bet atskirų detalių. Tai, sakykime, man iš tikrųjų nėra aišku iki galo, kokia yra Lietuvos pozicija dėl institucijų reformos. Tai jau perėmė į mano klausimą, aš norėjau tą kitą klausimą tau užduoti. Tai vėlgi, čia nežinau. Aš tik tai gal trumpai, gal po to detaliau dar galėsim. Nes visiškai akivaizdu, kad didžiosios valstybės, Vokietija ir Prancūzija, jos labai tam prisieja. Būsima Ukrainos narystė ir Vakarų Balkanų narystė Europos Sąjungoje, su tuo, kad reikia padaryti reformas Europos Sąjungoje, kad sprendimų prieimimas nebebūtų toks chaotiškas, ir iš esmės, kad būtų atsisakoma veto teisės. Taip, tai va, žiūrėk, čia būtų steptelkim trupučiuką, kad nenubėgtų mintis į kitą pusę dėl tos veto teisės. Tai Lietuvoj iki šiol visada būdavo oficiali urmo pozicija, kad mes kategoriškai norim išlaikyti tą veto teisę, todėl kad neva tai mums čia užtikrina mūsų suverenitetą. Panašiai kalba Kroatijos čia IPP atstovai, jie turi savo premjerą irgi.
Bet man Manfredas Weberis mano viršininkas. Nors tu visą laiką nori būti viršininku didesniu, bet iš tikrųjų Manfredas Weberis, mūsų Europos Liaudės partijos vadas, yra nekartą sakęs Rasa, be Europos Sąjungos reformų, rimtų reformų, institucinių reformų ir panašiai nebus ir plėtros, neįmanoma. Tai dabar kodėl nereikia bijoti to, ar reikia to bijoti, ar teisingai elgiasi Lietuva, mesgi Europos parlamente aną savaitę čia balsavom Strasbūre dėl tam tikrų reformos dalykų, nevykęs ten tas projektas, sakykim, ta pozicija Europos parlamento, ten visko prikaišiota labai daug. Bet iš tikrųjų, nes daug bus tų diskusijų, ko gero, prieš Europos parlamento rinkimus irgi. Ir daug kas stovės, atsistos kandidatai į Europos parlamentą ir sakys, mes ginsim Lietuvos suverenitetą ir neleisim, kad keistusi nuostatos ir mes norim išsaugoti tą veto teisę užsienio politikoje ir saugumo. Tai gal tu paprastai paaiškink, kodėl tu, pavyzdžiui, esi už tai, kad nereikia bijoti tų reformų? Nu, aš pasakysiu labai prastai. Aš nenoriu, kad toliau kokia nors Vengrija galėtų šantažuoti visą Europos Sąjungą pačiais svarbiausiais geopolitiniais sprendimais, tame tarpe ir dėl Ukrainos priėmimo į Europos Sąjungą arba Ukrainai skirtų ten 50 milijardų. Arba Rusijai sankcijų. Tai čia dar reikia ieškoti Rusijos pėdsako. Jo, tai mano čia labai paprastas supratimas. Antras dalykas, tai na, visi čia paaiškinimai, kad mes ten kažkur kažką vetuodami, galbūt ten, ką nors ten kažkada sugebėjom apginti, nu, manęs tai neįtikina. Jeigu aš matau, kad būtent dėl tos veto teisės ir centrinės Europos nenoro jos atsisakyti, gali įstrikti Ukrainos tapimas Europos Sąjungos nare, tai aš, nu, man Ukrainos tapimas Europos Sąjungos nare yra 10 ar 100 kartų svarbesnis, negu ten mūsų kokių tai veto teisių, kuriom ten kur nors diplomatai gali pasinaudoti išlaikymą. Tai čia paprastas dalykas. Trečias dalykas, tai aš tik noriu priminti čia jau kaip bendrapartiečiam, taip sakant, kur mes su tavim kartu esam. 18 metais partijos suvažiavime mes priėmėm deklaraciją skirtą kaip tik mūsų požiūrį į Europos reikalus ir ten labai aiškiai pasakė, kad mes kaip partija pasisakom už tai, kad veto teisės būtų atsisakyta. Veto teisės atsisakymas reiškia, kad sprendimai Europos Sąjungoje taps tokie patys, kokie yra visose demokratinėse institucijose. Daugumos principų. Daugumos principų. Gali būti kvalifikuota dauguma, gali būti super kvalifikuota dauguma, bet daugumos principų. Aš neįsivaizduoju, koks gali būti vienintelis klausimas, kad viena valstybė galėtų, kad Lietuvai čia būtų labai svarbu, kad viena Lietuva liktų kokiu nors klausimu absoliučiai viena. Kad jeigu kvalifikuota dauguma arba dar didesnė dauguma, nu, tai ten atsiras visada komandos arba gali suburti tam tikrą grupę šalių, kurios galbūt neleistų tai daugumai, sakykim, ten priimti žalingų kokių nors sprendimų. Tai, bet kaip, dar grįžtant dėl tos lyderystės ir Lietuvos lyderystės, gal reikia nebijoti kalbėti apie tai? Ar Lietuva, pavyzdžiui, mano klausimas toks, ar Lietuva gali tapti tokia, ar turėtų tapti tokia lyderė, kur, sakykime, mūsų prezidentas, kuris labai gynė savo teisę atstovauti Lietuvai vadovų taryboj, kad jisai garsiai, ne tik tai garsiai kalbėtų, bet ir suburtų labai aiškę koaliciją jau dabar Ukrainos narystės Europos Sąjungoje atžvilgiu. Ir galų gale pačioje Europos Sąjungoje. Ar tu matai čia potencialo, kad kas nors ne tik tai žodžiais, bet ir iš tikrųjų imtųsi tokios rimtos lyderystės, taip kaip kuriant Europos Sąjungą kažkada, tai labai seniai atsirado lyderių, tvirtų lyderių, vadinamų Europos Sąjungos tėvų, kurie prisijėmė labai daug atsakomybės ir sukūrė tą Europos Sąjungą. Ar tu matai dabar tokios lyderystės daigus bent jau kokius? Nu, tai iš tikrųjų čia turbūt pats svarbiausias klausimas, nes jeigu taip bandai pasižiūrėti visą žemėlapį, na, tai turbūt galim patį savo atsakyti, kad tikėtis kažkokios didelės lyderystės, pavyzdžiui, ten iš ispanų ar italų, turbūt nelabai. Dėl Ukrainos turi. Dėl Ukrainos, taip. Tikėtis labai didelės ir tokios proveržio lyderystės iš didžiųjų ten vokiečių ar prancūzų irgi nelabai išeina. Pasižiūrė į centrinę Europą, tai žinom, ką daro vengrai, slovakai dabar pasakė, neberems ginklais. Na, Lenkija galbūt nauja valdžia, bet dabar tai, ką matom dabar,
ir kelių blokada, prieš tai fermerių blokada. Dėl Lenkijos kenčia Ukraina labiausiai dabar. Tai dabar kenčia beveik kaip nuo didžiausių priešų jau. Tai pasižiūri į Skandinavijos ir Baltijos regioną, nu, mano manimu, iš tiesų, Lietuva turi galimybių imtis lyderystės ir būrti čia koaliciją. Tai nereiškia, kad mes vieni čia galėtumėm apversti visą Europos Sąjungą, taip sakant, ir... Bet dabar mūsų klausosi vis dar. Tai aš tik tai noriu pasakyti, kad būtent va tas, kad mūsų klausosi ir kad mes galim iš tiesų suburti ir daugiau bendraminčių, pradant nuo Baltijos šalių ir Skandinavų, ieškant ir sutarimo su Centrinė Europa ir imtis iš tikrųjų lyderystės, kad tai būtų realizuojama vadovo taryboje. Neužtenka atvažiuoti vien tik tai į vadovų tarybą ir ten pasisakyti, popieriuką. Kaip sakoma, iš popieriuko, kad mes remiam Ukrainą. Tas darbas iš tikrųjų yra nuolatinis, reikalauja iš tikrųjų didelio pasišventimo, matymo aiškių didelių perspektyvų ir tada sugebėjimo atrasti tinkamus sprendimus ir toje pačioje virtuvėje. Na, aš tai nesu tokia didelė optimistė dėl to, nes man atrodo, mūsų bent jau prezidentas tai tikrai nėra tas žmogus, kur citavau Jungtinių Amerikos valstijų 19 amžiaus filosofą ir politologą Freeman Clark, kad daugiau bus rūpinamasi artėjančiais rinkimais, negu kad strateginio Lietuvos reikalo, ne tik Ukrainos, Lietuvos reikalų, Ukrainos narystės Europos Sąjungos klausimais. Aš matau kažką panašaus lyderystę besibūrančią dėl Vakarų Balkanų, kur šalis aplinkui Vakarų Balkanus bando labai stipriai save jau suburti, susiburti, kad jie ir kad nesitiktų taip, kad Vakarų Balkanų narystė skambėtų garsiau negu kad Ukrainos narystė. Bet visko šiandien jau nebeišspręsim, nebent dar turi ką nors labai labai svarbaus perduoti šito klausimo. Aš tik tai norėjau vieną tavo frazę sureaguoti, kad mano manimu, rinkimai kaip tik yra labai tinkamas metas Lietuvos politikam, pretenduojantiem į aukštas pozicijas įvairiuose, taip sakant, institucijose, tame tarpe prezidento rinkimuose, labai aiškiai formuluoti savo lyderystės nuostatas Ukrainos klausimu. Tai aš manau, kad taip ir bus. Aš tikiuosi, kad ir mūsų žiniasklaidos žmonės, ir ekspertai, politologai, net ir artėjančius Europos parlamento rinkimus pabandys pasižiūrėti per tolimesnę perspektyvą. O ne vien tik tai apie tai, ką tu ten padarėjai ir ką tu ten padarysi kokioj nors, nežinau, siauroj Europos Sąjungos kerteliai. Tai ačiū visiems, tikiuosi, kad dar ne paskutinis mūsų pokalbis šiais metais. Mūsų dar laukia vienas Strasbūras. Ir visiems geros sėkmės ir gražaus kalėdų laukimo. Pradėkim puoštis jau eglutes, taip kaip Europos parlamente jau esam pasipuošę. Ačiū labai visiems.